Hei visi, sveiki sugrįžę į Don't Starve, kokia barzda. Tuoj leisgyvis likau, šernai užpuolė, 10 dienų išgyvenom. Gerai, ką nuveikime šiandien? Kur mano Česteris? O, Česteris dar gyvus. Gerai, Česteri, imk, tu palaikyk mano stringus. Ir dar tu, nu, imk šitą palaikyk. Ir degalą gali palaikyti. Dėkoju, labai dėkingas. Žolių mažai turiu, bet gerai, čia yra žolių lauks. Prisirinkiu. Man reiktų pajest, nes bus šondėts po to. Gerai, maistą šį kartą tikrai turiu. Strutį nužudžiau, dar čia kažką. Na šiaip gal ne aš nužudžiau, bet beveik. Kur tu lendi, katinė? Gerai, aš manau reiktų auksą pasirinkti. O, kas čia paukščiai skraido. Maistą. O, jie nebėga. Ah, pabėga. Kaip įdomiai. Aš bijau pult, nes nežinau, ar jie pikti. Kaip baisu man čia lakstyti prie tų paukščių. Yes, auksas. Tai pitals suvalgykim. Manau, reiktų mini laužiuką užsikurti. Jėzus Marija, čia jų kiek daug. Oi, man baisu. Dar visi plikiai. Apskuta pirmų numerių. Gerai, kiek man 7. Nu, man atrodo, spėsiu iki nakties. Biški dar auksą noriu, čia daug yra, tai... Akmenų man nereik, man auksą reik, tai... Galėtų po daugiau dar mėsti, būtų visai neblogai. Nu, tą paimu ir viskas, nešu, daš atgal. Bet visau, kaip jis bado miršt. Bet šiaip nelogiška visai. Gali tikrai daugiau negu vieną dieną išgyventi nevalgęs. Blemba tas lietus kaip nervuoja mane, pastovė čia lyg. Nežinau ką daryti. O blemba. Tu valgyk sėklą. Sėklą. Jos. Gerai, Jėzus Marija, tos akis čia vėl. Čia gal ne akis, bet panašu akis, tai man baisu išlikštų pasibjaurėtina. Visi tie dalykai. O, turiu dar. Gerai, va, 4. Iškepkim va šituos vaskaniestus. O tai. Nieką nepridėjo, šūs kažkoks. Gerai, va, turiu 11 logo, tai pavalgysiu gerai. O šiandien bus pota. Šlapia pota. O, kaip gerai, kaip gerai. Niam, niam. O, gerai, biški pasigydėm. 2. Ta reik paimti ir įdėti naują sėklą. Gerai. Man atrodo, čia daugiau nieko nebepadarysim, tai laukiam dienos. O, vėl pilnatis. Labai gerai einu naršyti pasaulį. Pasidariau auksinį kastuvą. Tai aš galvoju eiti šitą... O, Jėzų, protos reiks eiti. Nenoriu aš įtarti. Man atrodo, jie spjaudos. Tai čia kažkur liktais yra... Ai, žemiau. Blet. Čia taip baisėjau. Gerai, lietos jau pasibaisėtinas. Bet reiks... O, rimtai, ką man dar reikia? Atsiminiau. Man būtų gerai padegti porą miškelių. Medelių porą, tai va čia žemiau nueisiu, padegsiu. Reik man anglies pasirinkti ir padegsiu. Čia nėra bičių raudonų, piktų. Oh, kaip gerai. Sunkiai matai, bet vis tiek bent jau matai kažką. Čia liktais tas miškelis, ne, žemiau, va.
Gerai, padegt. Kur tai eini? Sakiau padegt. Buvo puiku. Vahahaha. Vuohoho. Dar reikia padegt. Man per mažai. Tave degint, viską čia sudegint. Oba. O tai. Hahaha. Blogis. Kaip smagu padeginti ir smegenėlės gerai deginant. Galėjau nueiti į tankesnį mišką, ten padeginti. Ou. Čia jau biškiai. A vis dar lynai, eik tu sau. Kas čia yra? Aš jau visas apsiamt. Baisu. Im, palaikyk degalą burnoj savo. O, gerai. Prisirinksiu anglies, pasistatysiu dalykų, kurie padės man išgyventi. A barda nepalgė man? Ne. Atrodo taip įdomiai. Būtų gerai, ką nors, kiek čia 7, normaliai. Kaip jie gali būti šlapi, jeigu jie sudegė? Nežinau, kas čia per daiktas. Vo, kiek čia 11 bus. Nu gerai, turėtų užtekti. Aš tą keptuvę noriu pasidaryti. Čia dabar nepažiūrėsiu receptą. O, hemerį. O, turiu. Galiu pasidaryti hemerį, jeigu reiks. Kapinės aukščiau. Minimapas geras daiktas. Gerai, man atrodo viskas. Aš pasiruošęs plėšikauti. Žiūrim, ko čia prisirinksiu. Palauksiu, jeigu noriu aš. Dėkoju. O, ne, vaiduoklis, blėt. O, jas parduosiu. Jas parduosiu. Oho, kažkai įdomiai tas. Ne. Kažkaip įdomiai čia, žiūrėkit, hipnotizuoji man. Smegenėlės. Ai, aš biškiai išdurnėjęsiu. Gal dėl to. Ne, ateik Česterį čia, cititiu. Gerai, kad jis lėtas, aš galiu kaip ir ignoruoti jį. O, blemba, paukštiščiai. Laksta. O, gerai. Turiu bananą. Ne, čia ne bananas. O, dantis. Protezai. Nori Česterį protezų. Turi jis protezų. Einu, aš lauk, blemba, šį durns paliksiu. O, Jėzus Marija. Einu, priduosim ponui kaulai ir uždirbsim milijoną. O, gerai, ogų, neturiu kur dėti ogų, Česterį paimtų. Va, dėkoju, reikia nešt kudlą. Prisirink žalių grybų reikia. Tiksliai neatsimenu, bet man atrodo žaliai grybai nenuėm gyvybės. Arba kaip tik nuėm. Jeigu nuėm, tai blogai, ilgai neišgyvensiu aš. O, bet ten toj. Palauk, turiu žemėlapį, rodo, kur yra žali grybi. A, čia pilna, tai gerai, nueisiu, prisirinksiu. Kiek tilps į kišenę, kiek kišenė netilps. Kiek Česteriui į burną tilps. Tas dar nepuol, nepikti. O, blemba, kas ten toksai skraida. Ponas šėlsmas. Dar ten neprasiplėtė. Gal nesiplėčiu, gal čia mano vaizduotė plečias. Arbūzą, žiūrėkit, užauginau. Oba. Grybai. Dėkingas labai. Dėkingas labai. Labai ačiū už grybus. O ne, kalakuts. Mano uogas. Tie gaidyčio. O, koksai. Zuose, mano grybus man pavok. Uogas tai yra. Grybų niekam nereikia. Jūs man. Eik tu savo, biškiai atnaujina kaip durnumo priepolius. Anksčiau taip nebuvo, kad sukas ekranas. Bent jau neatsimenu. Aš jau sugedęs. Arba jis negendantis. O, katės miega. Nu va, atsibūdo. Nespėjau, būčiau užmušęs. Kiek čia suvalgyta uoga. Tai yra gėlė.
Įsikept grybus reikia. Fuu. Malkų, jie turi pakankamai iš to malkų. O gerai, grybų kur reikia sujesti. Pažiūrėkit, kaip nuo 5 grybų pakilsim į dangų. Op, op, op. Op, op. Reik dar grybų. Dar grybų. Uogas baigs supūti jau. Tai va, reik sutvarkyti. O, sutaisėm uogas. Gerai, po biškį regeneruojas gyvybės, po biškį. Bet jau, o. Reik papildomą malkų įsikasti. O. Tu kastu. Ką katins? Gal užmušt tave? Blem, bet neturėčiau mažai gyvybių, užmuščiau aš dar kaip reikiant. O, bet gaila. Gaila. Kaip tas malkas paimti? Kažką ten sakė likti. Ai. Ta meškerė reikia. Nu, galėčiau pasidaryti, nedaug kainuoja meškerė. Reiks pabandyti. Jau kaip ir nebeturiu maisto problemas maždaug. Važiuoju kitur, būzą va turiu. Da ten kažko, reik va dabar pasidarėm, prisivogiau. Tų dalykų. Backpack, ne. Ai ne, prie food yra. Virvių reikia trejų, jos dos marija ką brangų. Cooking pot. Ten pasidarykim. Ir tris virvės, užteks, gerai. O. Dabar cooking pot, valio, kur aš jį padėsiu. Čia kažkur. Va. Liuks. Ir drying biakč. Negaliu padėti kažkodėl. Ai, va, galiu. Wet. Kodėl jis wet? Dabar galim gaminti maistą tipo geresnį. Ką aš tipo geresnį galiu pagaminti? Pasiemam viską, ką turiu. Nes čia... Tie paprasti maistai kaip ir nieką neduod. Konkorėžį galiu dėti, negaliu, blemba. Sieklas galiu dėti, kažin. Reik pabandyti. Ne, negaliu sieklą dėti. O, sieklą. Dėkuoju. Priglausiu aš. O, blemba, turėjau tris virves. Žiūrim. Predict. Įsirašiau modą, kur parodo, ką gausiu. 100% gauti šitą. Nežinau. Gal galiu mažiau? Ne, būtinai 4 turbūt. Predict. Davai. Ne, kuk. Iškepk tu man, o aš einu grybą vieną pasiimti. Čia kažkur yra tų grybų. O, blemba, nebereikia jau šviesos man čia. Tai aš čia grybų neberasiu, nes čia tik naktiniai. Ai va, yra oba. Ne, nespėjau. Duodi čia grybą man. Imk, palaikyk Česterį. Renku aš grybus. Jei. Ir, o, mano troškinys išvirė. Kaip gerai, įdėkim. Tas troškinys geras daiktas. Aš žinau, patyriau, valgiau. Dvi uogas. Į grybuką, ne. Dvi grybukus. Va, kas gausis? Troškinys vėl. O, kaip man patinka troškinys. Ir tikrovė, ir netikrovė. Ta negaliu dryinti, ne. Negaliu, aišku, tą galiu, galiu, bet žemėj tik tai. Gal vieną suvartyti reikia? Žinau, kad troškinys smegenų atstato. Davai, pabandu. O. Puiku. Mažai maisto, bet tiek gerai. Gerai, kas čia dar? Ką dar galim nuveikti? Hmm.
Gal reiktų labiau patyrinėti visur. Į šitą pusę. Davai, nueikim. Ai, aš turiu rimtai, gavau tą netikrą valtį, protezus. Reik ponui kaului atiduoti. Kaului, tai ta prasme didelė kiaulė. Čia mano toksai žodžių žaismas, šūdinas. Gal ponas Kaulas norėtų ir aną maistą, ar kas ten yra. Vėl, bet gup. Gal čia katės šūdai, nežinau aš. Labą dieną, ponas Kiaulė, nori protezų? O, patenkins. Du aukso. Aš tave į teismą paduosiu. Už du aukso, aš čia protezus, vos savo kailį. O, gerai, kits reikals. Jau gerai, jau gerai. Matai, jam bananas geriau negu protezai. Čia yra, va ten kažkas. Dabar tik klausimas, kaip ten patekti. Nu va, ir atsakiau klausimą. Žiūrėkit, gal rasim čia šūdų žemę. Būtų gerai šūdų žemę atrasti. Čia, o jezau, kas čia? Radau išėjimą! O! Bet aš neįsiu čia. Čia yra išėjimas į kitą žaidimą jau. Į antrą sezoną, ten kur bus tipo gal sunkiau, gal dar kažką. O, fuck! Kas čia? Čia ne šernai? Kažkas kitokia? Baigti šikti. Man baisu. Čia tokie kitokie šernai, o blė, tvorai. Švamzdėts. Blemba, kad čia varu, aš be šarvo. Reik nešt skudlas iš čia. Džiugdau užpulus čia mane kas nors. Tikiuosi nemirsiu. Noriu patyrinėti šitą teritoriją. Pasiimkim ietį, su kuria mes trankom kaip iš keptuvės. O, blemba, einu iš... Kodėl aš einu ten? Kodėl aš einu čia? Man baisu, man baisu. Man trydas jama. Gerai, kaip ir nieko čia nėra. Takelis subinė vėl. Kažkokie kringeliai čia. O, kas čia? Bolur... Ai, čia tie, kur žiemą būna. Tie pavojingi. Gerai, nieko čia nėra. Bet aš tikėjausi šernų čia kokių yra. Ne šernų, o tų kiaulų. Nėra ten virš. Ne, ten nebus tikrai. Ten jau matos kaip ir užsibaigė. Turbūt. Būtų gerai ten toliau nueit, bet. Arba ten, va, reiktų ten nueit labiau viršų. Gerai. Deturiu baigti šį dalį čia, bet nesijaudinkit, su nauja diena išaušinė dalis. Bet išsidė.